kai išgirstu savo dukrelės vardą Erminą, tai iškart nuapima toks euforinis jausmas, nes atrodo pati pirmoji dukra ir niekad dabar šiuo momentu geriau negaliu galvoti, negaliu geriau turėti. Tik tais, kai išgirstu ją ir galvoju, kaip noriu greičiau ją sutikti, jeigu, tarkim, ne kartu esu. Tai labai geri jausmai ir emocijos sukyla vien išgirsti jos vardą. Pirmas žodis ir pirmas jausmas, tai jau už tą balsas. Tai yra didelė meilė, didelis dėkingumas pasauliui ir dėkingumas pasauliui, kad turiu tokią nuostabią dukrą, kad turiu tokią nuostabią. Nepakalbėsiu, žinok, netik. Sunku pasakyti vieną, bet aš manau, kartais būna tokių momentų, kai kaip tsunamis eina per namus, per visus nervus. Tai visą greunantis, atrodo, tiek būna visko pikta, gal kai jai kokie dantukai dygsta šiuo momentu, tai tas būna vien moment, bet šiaip, kai apkabina, tai sušildo geriau negu saulė danguje. Labai sunku, nes ji nepalyginama. Ji kaip audringa jūra, saulėta diena, kur skraido paukščiai pro gražiausius vaizdus. Ji ir labai rami, ir labai audringa, labai linksma. Ji kai šypsosi pasaulis. Kai verkia, kažkur kažkas liūdi. Bet kai juokiasi, tada visi juokiasi. Juokiasi gamta, juokiasi medžiai, juokiasi viskas juokiasi. Jos apkabinimas tave tikrai nuramins. Jo šypsena tave pradžiugins, o jos mažas bučinukas tikrai sušildys tavo širdelę. Ji nesulyginama, ji kaip visas pasaulis. Kai nušvinta diena ir ateina naktis.